spėsim padaryti. Spėsit? Turėtume. Ne, čia nedega, to prasme, į 3, tai 3 dienos, viskas tvarko dėl to. Bet turėtume per 2 dienas, bet žinai, kad dar ardėm palapinį tą kitą, tai mes 3 dienas užtrukom, bet mes ne viską pasiėmėm, važiavom kitą dieną vėl į kodą. Tai, žinok, Aurim, tiksliai nepasakysim, bet turėtume. Viskas tvarko. Nu ką, pirmieji darbeliai prasėdo statybėtėj. Turim plotelį ir statysim dabar čia nais angarą 15-20. Tai šitas klausimas buvo iš anksto nuspręstas. Kadangi bus suvirinimas aliuminio, kam reikia, sakykime, tokių truputį specifinių sąlygų ir šiaip, kad statybos vyktų greičiau, tai nusprendėme, kad neverta statyti ant pliko, reikia kažkur viduje statyti. Kad ar lietus, ar dar kažkas, galėtume vis tiek darbus vykdyti, tai pasigalvom, kad reikia arba kažkokios statybinės palapinės ar angaro. Ir kadangi namukas yra pontonas, jie pats truputis virš metro, tada pats namukas visa su konstrukcija virš 3 metrų. Tai gaunasi, kad mums dar ir palapinė, tai reikia gan aukštos palapinės, o visur rinkoje apie 4 metrus palapinės, kas gaunasi su namuko stogu, tai realiai net statybos nelabai realios, tai mes čia susiradom aukščiausia, kas yra rinkoje, tai 6 metrai 40, tai neklystu, bus aukščiausia vietoje, tai kaip ir bus galima dirbti ant stogo, ta prasme jau, kai visa konstrukcija plaukiančio laivo bus padaryta, tai todėl ir ieškojom tokio didžiausio rangaro. Gal mums tokio ir pločio nelabai reikėtų 15 metrų, kaip pas laivas 4,5 metro. Bet vien dėl aukščio mes turėjome imti didesnį. Tai dabar va, 2 dienelės ir darbai bus padaryti. Dar negana to, reikia nusimatyti, kad atvažiuos kranas ir atvažiuos paskui negabaritinė priekaba, ant kurios ir užkelsim laivą. Tai pradžiai angaras pasistato, mes angarę pastatom laivą, tada konstrukcija nusiardo taip pat su kranu, tik tais jau turės bus kitas kranas, sakė, šito jiems nepakaks pasikelti, dar čia yra tokie kaip laidai, tai gali trukdyti, netrukdyti, tokie biški yra niuansų. Ir tada atvažiuos jau mūsiškis kranas su mūsiškio priekaba ir iš vienos pusės kranas kels. Laivą užkels ant gabarito, plotis bus 4,5, čičiut gal centimetrų mažiau, nes iki 4,5 pločio. Bet koks objektas gali būti transportuojamas bent jau pagal Lietuvos įstatymus, Lietuvos keliuose be palydos, policijos palydos. Tai jeigu kažką gabenate plačiau negu 4,5, vadinasi, jūs jau turite samdytis policiją, kad policija jūs lydėtų. Kas vėlgi iškyla truputį tokių nesklandumų, tai taikėm, kad iki to gabarito būtų galima drąsiai visur ir patogiai mums patiems transportuotis ir nesigaišinti laiko. Tai tokie va niuansai. Tai tas keliukas bus toks kaip pagrindinis atvažiavimui, paskui, kai viskas bus pastatyta, bus galima tenais toliau nuardyti tvorą ir per ten išvažiuoti. Matysim su apsisukimais. Laivo gabaritas bus 13 metrų 65 centimetrai. Jei neklystu, tai biški yra reikalų tokį transportuoti kelyje. Nu gerai, viską susidernom. Nepigus reikalas. Šitas angaras, nes kadangi jis ir didelis, ir čia jau gan ta konstrukcija tokia stipresnė. Nu, šiaip gan paprastas. Tai gaunasi, kad čia vis tiek aš šitą angarą nuomuojuosi, tai planas yra per vasarą pasidaryti visą šitą projektą, bet dar gali jo įeiti į rugsėjį. Tai sakykime, mėnesis, kokia yra kaina, 1000 eurų nuoma. Plius, va dabar šitas surinkimas ir tada išrinkimas, atvežimas, nu žodžiu, visa surinkimų ir išvežimų dar kaina dar 3000 eurų. Tai realiai 3 mėnesiai 3000 pati nuoma ir dar 3000 gaunasi už patį darbą. Tai 6000 eurų vasarai už va tokio angaro pasistatymą.
Jo, tai va dabar gavau, Bertulis pervedė 5000 eurų už kiek jūs susirinko pinigėlių iš tos live transliacijos kitokų pasikalbėjimų. Tai va dabar jie labai gražiai investuojami į teritoriją. Nu bet tokios tos statybos reikalauja ir tokių išlaidų laikinų, kur atrodo įeina išeina. Tai va, o šiandien vakare į Žalgirį. Super, dėkui. O? Parašyk čia. Raštuką. O, šo. Jo, galim. Ačiū labai jums. Neska, galim. Neska. Na, o dabar pirmoji vieta. Pačios geriausios krepšinio žinios. Žalgiris Insiders prenumeratorių Roblox žaidimuose. Šiame sezone jas parodė... Geriausias jis tas radžių kiekvienam. Deividas Žiūrėskas, sveikimai čempionai ir prizininkas. Štai ateina kuklus žmogus nedideliai žingsniukais. Trysis jartai, jeigu nagramas kelius, susifotografuokit, o jų namus blogina tikrai yra reta. Ačiū. Ir aš norėčiau, kad niekas iš jūsų nepamiršo. Šiais metais. Nes tai jūsų padaryti. Tapus jūs galite gauti įskirtinius pinigus. Ačiū. Užduoti klausimus žalgiriečiams. Dalyvauti protmušė ir laimėti visų tapti Insider pertrauka. Gavau kvietimą, aš su seneliu atvykau, dabar intensyviai kapuoja Žalgiris, ką įmeta tą vėl atmušą, žodžiu, kiuosi laimėsiu. Antra diena, tai per dvi dienas pastatė angariuką. Neblogai. Skambinu vartam. Jo, tai angaras per dvi dienas bus, o dabar šiandien antra diena pastatytas. Čia atveža metienos, nes reikia išsilyginti grindinį, nes aikštelė yra truputį su nuolydžiu, o kadangi pantonai turi gan stabiliai ir tiesiai būti, tai išsineveliuoti reikės. Ir tada jau lauksim pačių pontonų. Atsiūs iš Gargždų su fūra. Ir paskui dar truputį vėliau atsiūs metalus, kurie visas pagrindas susijungs. Maliumą. Tai ten jau vyga bus darbo virint, sujungti, bet kadangi hebrytė mums viską tiesiai supjausis, tai kaip ir ok. Ta prasme, jungsim jau kaip Lego. Teoriškai. Tuoj lėkiam, apžiūrėsim teritoriją. Nu va. Nice. Pusantros paros.
pabaigą. A jo, nėra taip tamsu. Sveiki gyvi. Ką vyrai, žalia balta? Žalia balta, laimėjau. Super. Nice. Bet jo, blemba, iš vidaus galvau, kad bus tamsiau. Kai pasakė, kad jinai ruda, tai galvojau ir viduj bus ruda. Ne, tai iš išorės viena spalva, viduj kita spalva. Jo, jo. Visiems tai jie visi būna viduj dažniausiai balti. Šviesos. Jo, šviesos. Sveiki. Sveiki, apžiūrėjau. Kaip darbai? Vyksta. Karštą dirbam. Nu, aš tikiu, kepiklėlė. Bet gal geriau nei lietus. Jo. Nu, tai visada saulė geriau negu lietus. Na, galėsit pamatyti procesą, kai vyksta. Nu. Kaip mūsų stupų praikia. Tai kokia technika? Nu, truputį sudėtingiau nei mūsų palapinė, du paliukų, žinai. Jo, jo. Čia bus mūsų vartai. Mhm. Prašyčiai važinėsim. Bet mes dabar va čia stovėm ir dar pusę atvirą ir jau karšta. Aha. Okay. Šiut namienis dėra. Jo. Jo, o kaip šiaip daug užsakinėjo angarų? Paskutinis. Paskutinis? Jo. Jau buvo kažkam rezervuotas, bet nu, tu dar atsiradai viskas. Supratau. 12 metrų. 12 metrų, ne? Jo, yra kem 5. Kem 5? Čia ne. Mes lik truputį žemiau už 5 aukštį. 5 aukštis ar 13,5 atkart standartinis kodis. Nu, tokių bangų nemačiau. Jau dar nedaug judo. Žiūrėk. A, biškį judam. Iš tikro, gal Rimvis dabar lazerį atsivežtų, aš to jam skamteliu. Galėtumėm pažiūrėti iš karto, nereikėtų spėlioti. Skambink lazerį. Skambinu lazerį. Jo, šiandien. Nu, vaizdenį. Nu. Jo, biškį medžio atvežė. Reikės atsivežę, man tada nevyra. Jo. Kad pasižiūrėtume, koks aukštas bus. O, žiūrėk, niekur nėra sugrėžtė, niekas nieko, žinai, kad po to nebūtų problemų. Jo, jo. Nu, va, čia. Pasinai padžiūs. Ačiū, aš pasipotinu. Jo, biškį pagelbė, ką apžiūrėti. Nes paskui jau mano atsakomybės eis. Okei, tai ta, turit minti, kai krausi, tai ant fūros ir tada važiuojam į Šiaulius, ar ne? Nu, jau visi konteineriai važiuojam į Šiaulius. Aha, o dabar klausimas tas jau Šiauliuose ištraukimas į pačios valtės ir pakrovimas ant mano atvežtos priekabos, jeigu tuo pačiu momentu vyksta, ar galima tą konteinerį palaikyti ten keliom dienom, kad aš pagal savo grafiką susiderinčiau tą iškrovimą? Tai taip galima, jis grubiai atplaukia pagal viską šiandien į terminalą, tai jį geriausiu atveju rytoj iškrauna iš laivo. Tai geriausiu atveju prie didžiausių norų mes pirmadienį tik galėtume viską daryti iš krovimo. Nes man dar geriau negu, kad vėliau. Sandvika čia mais, truputį toliau nuo Oslo.
Sveikas gyvas. Malonu. Gal kaip tavo kelionė? Nu, ką žinau. Miegojau vien. Nu, iš kažkūnė. Aš mažiau, kad tu tenai... Labai anksti. Nu, iš ryto į Rygą važiavai. Su persėdimu visu. Nu, persėdimas Rygoje, bet į Rygą važiuoti nereikėjo. Ta prasės, paskritai. Jo, jo, į Rygą Oslas. O policijai bent jau kažkiek? Ne, labai. Tai va, atlėkėm, man tas mano lydintis žmogus. Koks planas šiandien? Šiandien planas, aplankysim dvi vietas. Aplankysim vieną įmonę, kuri gamina pasaulinį lygio navigacijas. Vandenį. Vandenį. Labai įdomu, labai įdomi technika naudoja. Šiaip tai visas navigacijos GPS naudoja. Jo. Ta įmonė gamina su Doppler efektu. Jie yra prismaigsta į vandenyną daug kokių taškų. Jo. Ir pagal tos taškus siunčia signalą ir pagal atsimušančią orientuojasi, kuri vieta yra. Okay. Tai čia bus pirma vakaro dalis, antra vakaro dalis, susitiksis su lietuviais. Jo, tai čia... Norvegijos lietuviais, sakysiu, net. Taip, čia. Tai šitie būdų mytai vakare? Ne, dabar mes važiuojam į tą įmonę. Ok. Tai graži. Neblogas, ne? Čia visi žino, kas dirba juodą darbą, visi turi tokį. Daili, daili. Tikrai. Galų baigyk pasitiks. Užsirakinė. Labas, labas. Gerą dieną. Labas. Malonu. Labas. Ormas. Čia prezentacija bus. Jo. Ok. O kiek įmonė išmonių šiaip? Šitam ofise 100, bet matai, daug kas home office daro. Jo. Tai tie, kurie production, jie turi būti. A čia mes būsime, ne? Jo. Štai apie tai. Čia. O ten mes esam truputį virš 40. Čia irgi tie patys agregatai. Jo. Tai tokie, jie į vandenį leidžiasi ten, man atrodo, šitas gal 3 metus gali išbūti po vandenį. Aha. Jis ir baterijos užtenka viskas. Šitas trumpiau, kiek šitas, jeigu būtume davę man po valtymą užsidėti. Reikia Ūlės paklausti, paklausim per production. Kokią savaitėlę? Amy and Manu, ir Manu, kurie atskrido, tai jie kuria wireless modems, kurie perdoda informaciją iš instrumento į kompus. Nes šiaip, kai kuriem instrumentam reikia laidą prasivesti. Ai, tai dar visokie silinimai ir panašiai prasideda. Jo. Būtum prabus tada. Lemba, jeigu tokį prisikabinčiau, tai čia jo, plaukčiau dar 3 mėnesius papildomai. 500, nu jo, gal ir to tiesa. Ir tai jeigu vėjas į gerą pusę pusę. Aha. Atrodo, kad būnė, ne, tokie? Nu. Bet man atrodo, tie bugneliai kainuoja biškai, ne? Nu, aš įsivaizduoju. This is Mantas Valujavičius, Aurimas Valujavičius. After party last night. Aurimas, he just finished rowing Atlantic Ocean all by himself. It took 120 days. Yes. And he made it from Spain to Miami. And now he's here to share his experience with us and motivate us. Pasakau truputį apie tą įrangą, tuos daviklius, sensorius. Tada turėjau pranešimą vieną. Jų įmonėje du pranešimus tik padariau. Vieną vieniems darbuotojams, kurie su techninė dalį labiau dirba, kiti su praktinė. Tai žodžiu, du skirtingi pranešimai, dvi skirtingos lokacijos, dabar čia ant viešbutį, ant
Jo, krantą. Tai va tarp statybų, dar va tokie išskridimai, nors šiandien toks pirmasis mano kaip ir pranešimas užsienį grinai. Tai va tik tais vakare dar susimatysiu su lietuviais, su ambasadorium. Dar pašnekėsim, pernakuoju ir rytoj skrendu atgal į Lietuvą. Toliau pranešimai Lietuvoje ir toliau laivo statybos Lietuvoje. Biški išdužęs, du kartus tą patį pristatymą sakyti. Jo, ant staigiųjų čia. Trūksta miego, tai dabar nulėksim. Biški pasipamiegosiu, kad vakare ambasadoje dar būčiau kažkiek gyvas. Bet fainai. Norvegija, kaip ir juokauju, pirmas kartas, kada į Norvegiją patekau lėktuvu. Nes pirmi du kartai, šiandien dabar ir trečias kartas Norvegijai, pirmi du kartai buvo dviračiu 15 metais važiuojant į Larviką pas Tomą, kas yra visai netoli nuo čia. Ir tada antras kartas važiuojant aplink Skandinaviją, kai realiai pravariau visą nuo pat šiaurės, nuo Norskapo iki čia, iki Oslo. Tada jau kertant sieną iki Švedijos ir Danijai ir panašiai. Jo, pirmas kartas į lėktuvą į Norvegiją. Daugiau problemų iš tiesų negu dviračių.